pradžioje iš draugo Chruščiovo lūpų nuskambėjo raginimas visų šalių vyriausybėms. 20 metų, tavo veidas visiškai nepasikeitė. Nuo tada, kai aš tave mačiau paskutinį kartą. Irgi tas pats kelmė. Visai neseniai į Trybį Lietuvą grįžo režisierius Gediminas Vitalas. Mano komanda atliko profilaktinį darbą, jis aiškino, kad bus filmuojamas filmas ir scenarijus labai tiksliai atpasakoja Lietuvą garažo žudynės. Tai man reikia susidraugauti su jais. Daugų Gediminų. Turiu pasiūlymą atnaujinti 1944 metais dėl įrodymų stokos nutrauktą Lietūkio garažo bylą. O ką jūs veikiate tą vasarą? 41 metais. Mes gavom iš paties archyvo naujas nuotraukas, kurių mes dar nebuvom matę, susijusios su ta byla. Kokį pagrindu jūs čia mane laikote, aš niekaip nesuprantu. Mama! Izaokai, kur tu? Aš tu išeisiu iš proto. Izaokai, kur tu? Aš tu neišeisiu iš proto. Aš jau seniai išėjau ir... Kur tu grįžai, kietai? Lietūkio garažas pavardė. Aš gyvas. Izaokai gyvas. Aš prisipažinys, pulkininkai. Man reikia tiesiog laiko, pulkininkai. Pavuzė. Tai atkirsi.